Per praėjusią parą į Baltarusiją grąžinta beveik 250 migrantų. Tai yra dvigubai daugiau nei ketvirtadienį, kuomet į kaimyninę valstybę pasieniečiai grąžino kiek daugiau nei 100 asmenų, bandžiusių neteisėtai patekti į Lietuvą. Penktadienį migrantai aktyviau buvo grąžinami pirmojoje paros pusėje, naktį ir paryčiais. Iki penktadienio vidurdienio jau buvo grąžinta daugiau kaip 160 asmenų. Valstybinės sienos apsaugos tarnyba teritorijų pasienyje žvalgymui pasitelkė aviacijos valdybos sraigtasparnį Eurocopter, naudotas ir bepilotis orlaivis. Baltarusijos pusėje stebima daugiau šios šalies pareigūnų. Šalčininkų rajone pareigūnai dėl humanitarinių priežasčių leido įeiti į Lietuvą dviem Irako piliečiams, moteriai ir nepilnamečiui. Iškviesta greitoji medicinos pagalba, medikai priėmė sprendimus migrantus vežti į gydymo įstaigą Lietuvos pusėje. Nepilnamečiui diagnozuota hipotermija. Rimtų incidentų nefiksuota. Pareigūnai ir jiems talkinančios pajėgos veikia drausmingai ir taktiškai. Specialiosios priemonės, prievartos veiksmai ar šaunamieji ginklai panaudoti nebuvo. Šiuo metu niekieno žemėje yra 5 vyrai.